Eita! Botou os fixota! Deu estar nem os redes nesse gajo. Tinha espírito aqui tomando câmera. Lili, pasakyk, kad jis biškiai aukščiau žaistų, jis labai nusileidžia. Dažytas. Supranti, visi esam žiaurus, kručiu. Kas kam neaišku, visi esam žiaurus. Kokių turi klausimų? Nu eik ir tu linija, jeigu nieko nėra. Nu eik. Tu čia ne palą mušio, tas mušio jau. Vaizmantas. Vainam! Cinkau iš visų kamalių nedraugauju, žiūriu. Už mumį žaidžia. Ir taip Linas kamalių mesti iš auto. Bačia padeda. Javieras. Lėtimas galva. Ir taip Linas su kamalių. Prarastas kamalys. Paula kovoja dėl kamulio. Savieras mėgina jį atkovoti, likti ir iškovojo, atidavė į... Gardų bangą su kamulio atakoja. Pasas į... Gargždai tęsia priespaudą. Simas su kamulio, ilgas kamulis. Sėdėjau pas mangą. Nematome žaidimo, nes Marcelis prieš akį. Bet... Legendinis Lietuvos futbolininkas Marcel Valasano. Atstovaujantis dabar Palangos komandai. Palangos komando pagrindinio trenerio asistentų vykdantis pareigas. Šiuo metu žaidžiantis. Žinomas kaip... Ir taip išraudo. Valauskas su kamuoliu. Jis prilaiko kamuolį. Reikia keisti pusę. Viktoras. Simas su kamuoliu. Tęsiasi ataka. Tęsiasi ataka. Mėginimas perduoti į aikštelę nepavyko. Tas irgi man pats. Gargždai atakuoja. Jo, tie du ir yra. Dviem pirmas ir trim antras. Greičiau, greičiau, kamuolys vaikšto! Ir tai perdavimas į aikštelę nepavyksta, vartininkas su kamuoliu. Edvinas Razutis su išeigine Maike. Labai iš tikrųjų išsiskiriantis iš visų žaidėjų šiandienos. Rungtynėse savo aprangą. Man to perdavimas toli. Žiūrime. Ačiū rūksta! Daug visokių balsų girdime šiandienos rungtynėse. Tam ilgam. Bliet, lapkį irgi jaučiu penktą. Linas su kamuoliu. Kavieras su kamuoliu. Greičiau, bliet, duok tu Paulai. A tu turi liliuškų laisi privalgis? Pakelk galvą.
tas karolas, Andersonas normaliai bankė kūrės. Jis jis jau plėjo, Anderson. Jis jis jau plėjo. 46. Jau. Jo miega man, kad nori. Iš du bangą su kamuliu. Pereina vidurio liniją. Pasas gilin. Tai Palangos komanda mėgina įžaisti kamulį iš gynybos. Simas su kamuliu. Autas.